Belarusijoje vyks prezidento rinkimai. Lukašenka skambint Putinui. Vladimir Vladimiručiau, a kodėl jūs manęs nesveikinat su pergalė prezidento rinkimuose? Čia toks Putins. Su visa pagarba patinka. A kokia dar pergalė? Jūs dar net balsų nepaskaičiavot. Lukašenka toks įsižeidęs, užpykęs. Galima pagalvot, kad jūs ten pas savi balsų skaičiuojat. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.